Sveiki gyvi. Aš noriu pranešti tokį naujieną, šviežią naujieną, kad atsiriboju nuo Eduardo Vaitkaus. Atsiriboju, nenoriu išvis turėti jokių reikalų su anau. Apgavo žiaurę, išdūrė visus į skyrių Žemaičių. Jau ten sukurta ton pasipriešinimą okupacijai centras buvo įsteigts, į Telegram grupę įsteigta buvo į Telegram internetinėse platybėse ir išdūrė visus ir apgavo ir paaiškinsiu visiems, dėl ko apgavo, ne dėl ko apgavo, o ką apgavo. Ir pranešu, kad pereinu į kitą politinę jėgą, pereinu į antrą Lietuvą, pas Nidą Vasiliauskaitę pereinu ir veiksiu išvien ir palaikysiu Igną Vėgėlę, palaikysiu NATO, palaikysiu Europos Sąjungą, nes šį ir nesąmonės išeiti iš tos sąjungas, palaikysiu dar Adamkų ir kartu su visas pasidžiaugsiu dėl CŽV kalėjimo Lietuvai, kad buvo, nes mums toks buvo reikalingas. Tai mes apie mumis būtent sužinojo visas pasaulis. Jei nebūtum buvę Adamkaus su to kalėjimu ir mes būtumėm nesužinoję nieką. Niekas apie mumis nebūtų, nieką irgi sužinoję. Būtum vis pasaulis net nežinoję, kad tokia Lietuva yra. Bet reik viskon pasakyti jums, kad jūs čia negalvotumėt, kad čia vėl lekstočiau susisoka prots, dabar jau ant Vaitkaus sugalvoja netorko veikti, ant visų vara, anam visi blogi. Tu jau aš jums paaiškinsiu, patys pamatys takis išsproks, koks tas Vaitkus iš tikrųjų ir, kas ten per veikės ir. Visų pirma, pasirodo, kad Vaitkaus ten ta organizacija, kur on šneka apie ton okupacijos centrą, ten nėra išvis gyvų žmonių, ten visi mirė žmonės. Ten negyvas dušis, negyvas dvasias, ten negyvų žmonių, ten fiktyvę popierinę organizaciją. Nevėrėt, pasiveizėkit, Nida Vasiliauskaitė pati jums pasaka, čia ne aš išsigalvojau, garbė žodžiu, žemai žodžiu, ne aš esu, vislė, paveizėkit, žiūrėkit pats. Tuo labiau, kad Vaitkaus pasipriešinimo judėjimas turi 500 narių, kaip tik tiek, kiek jums trūksta, nes celofanas nuneš visus mūsų balsus, jeigu nesijungsime. Praneškite, ką manote. Citatos pabaiga. Va toks tam tikro žmogaus Aurimo Dryžiaus laiškelis. Jis mane informuoja, kad susiderino su Eduardu Vaitkumi ir jo vadinasi pavedimu atlieka kažką tokio labai švelniai tariant įdomaus. Pakėliau antakį ir suprantama, nieko neatsakiau, nes palaukite, kas čia buvo. Čia yra prekiavimas mainais matyti vėliau užsimintą paramą prezidento rinkimuose mirusiomis sielomis. Tai yra popieriniais fiktyviais Eduardo Vaitkaus gerbėjais, manyčiau taip. Matėt, ikon dabar. Suprantat? Ir dabar Nida irgi ėmės rimtų veiksmų ir aš palaikau Nidą su Nida. Together we are strong. Nida, we are together a power. Aš tikrai dabar visus savo draugus atves pasai, sukursiam tokį partiją, kad tepdausiam visiems strėliuką, visi celopona, visiems bus šakis. Nida dar šovė Facebook'e, kad kad rėteis palaikyti, paklikauti už Vaitkų, visus užblokaus mėnesio. Visus mėnesio užblokaus. Užblokaus, nes Ana galvo, kad ten bota netikri, kur reklamautų Vaitkų, ten bota kažkokiai. Žemaitėjo bota, tai bata musintas kažkai, tai bota, apguminė bata.
Nu kažkai guminė, aten, į ten tai būta kažkai ton vaitku reklamu. Į maladėts, į Nidą tepi rėk su tokias būtas, rėk užblokuoti, kad tai neėtum automatiškai, tai būta į nereklamuotum to vaitkaus. Da čia nevis, aš dabar ką pasakysiu, kas anu atsiunti iš kino un zy projekts, kam uns derb. Jums akis išsprogs sunkaktos, kapimoniai buvo išsprogusi gal da į tebį, nežinau, žiūraus amatuose nesimat. Tava, užblokuot, aš irgi užblokuos. Nu, aišku, Nida sakė, kamon irgi tam kanalė, ten tam kitam kanalė, kur kalbu, ten tos politikas, šį rimts kanalas. Tas, kur veis šį rimt reikalą, šį iš daržojus, vis šviežiausia informacija. Te, sakė, irgi būtą užpirkti, nie jokių peržiūrų, ten jokių nesekėjų. Pasirodo, kamono, ten tas kanals. Aš galvojau, kad ten žmonės komentuon pasirodo, kad ten įte pat, tai patys būtą. Tai patys būtą guminė bata, ten kažkon komentuon. Bet čia į trupinėlę, ko aš jums pasakoju, čia į trupinėlę. Dabar dėsime augelį un tortą ir pamatysite, jums vis bus aišku, į čia vis, į nebrėk čia ilgą rokočių pasakot litanį, čia dėliuoj, trumpą aiškę, dabar tep, dabar pasiim telefonį runksą, ne, kad nesuklyščiau, nu netep, kad netep gautumės. Aš atvirą pasakysiu, čia da nevis. Aš skombinau, nakau, audriau tam, nakau, skombinau. Ir aš anam viskų tom papasakojau, ko aš dabar jums rodau. Un žmogus negalėjai patikėti, kad mes teik esame įklimpi. Un stebžen, kaip irgi išsikrapštyti iš to, sako, aš negalvojau, kad mes teik įklimpsėm. Nu? Ir dabar tas žmogus irgi už galvos susijims, nežin, konda, aš tai iš karto, aš atvira, prišiumis į viskas, aš išeinu, atsiribuoju, perėjant per paikėtą, į viskas, toliau važiuojam, į gelbėjau Lietuvą. Gera, žiūrėk, nedut konant, čia dabar šuovi. Pavyzdys, štai foto, va jums uždedu ant ekraną, visi kartu skaitykiau, įveizėkiau aplinkon, aprokon, aplink tom patį vaitku. Ir dabar vis tep susikoncentruokit, vis darbs pašal, pastumkit tau vis vakus, jeigu ten aplinko vien zyzdam, kriokdam, susikoncentruokit į kiekvieną raidelį, dabar klausykit, kon Nida, ta motriškelė, kon šuo, čia buvo, vis sakau, vyšnių un tortai, vis, to aišku, atep. PVZ, štai foto, ne montažas, ne politinių priešų pagautas atsitiktinis kadras, einant gatve, ne kadras iš labai senų laikų, kai tema dar nebuvo aktuali, o paties kandidato pasirinktas prisistatymas prie vieno jo komunikato, dvitaškis mažytė mūsų trispalvė fone kandidato šalikėlio, subtiliai primaskuotai parodančio Rusijos trikolorą. Įsivaizduonat, atkreipkite dėmesį į Eduardą Šaliką, koridėjį Nidą ir atkapsti kapuns gėlę mumis trauk į ton Rusiją. Pas Putiną, pasiveizėkit ton nuotrauką, griniausia. Tep, šalikėlių subtiliai primaskuotai parodančių Rusijos trikolorą, primaskuotai, kad galėtų vartytis, jog visai ten ne trikoloras. Šitą. Tačiau pakankamai aiškiai, kad interesantai pagautų iš visų galimų šalikėlių ir be šalikystės, juk netyčia pasitaikė būtent šis. O kad iliuzija į vėliavą neliktų nepastebėta, čiagi tik šalikėlis, dar ir lietuviška trispalvė palyginimui priekyje. Ada, kam nors, kas nors į neaišku su to vaitku. Baprotis aperists, mumis tempi Rosėje. Griniausia, nidelė atskleid. Mes su Nida. Visi ateinat įbeikiam kartu su Nida, palaikykiam Nidą. Ir mes su Nida laimėsiam, iškovosiam pergalį ir Lietuva bus. Viskas. Baigiau. Atleiskit visi. Tai, Katrai, nesupratot,
Tai, kad ir nesupratot, atsisokit iš naujo, dar kartą parvizikit ir tada suprasit. Prenumeruokitės tom kanalą, čia į tikras naujienas, čia į naujausias žienis, čia į tikras žienis, neišgalvotas, neišmislytas, čia į vis griniaus šviežiaus, kaip švieži daržojas, kaip naitį torg, nusiperk šviežių pomidorų, va tep įsijungi tom kanalą, pamatys viskų šviežiaus, nieks nebus sugėdė, vis, kaip sak, kvepės. Tava. Tam kartau teik į apačio ir aprašas, kaip gal parėm. Nu, veizat. Paizėktų tom kurkelį, o ne koik. Jau norint būti pasnyda, reik, biš pasistraīt. Tam pasistraimimam biš tų pinigų. Tų pinigų biš trūkoms į apatio ir nuorodas, kaip gal paremti. Ir kad būtumėm straini kitą kartą. Tava. Oi, įdomus tas gyvenims į... Nu gera, viskas. Ate.